Sveiki visi, čia yra Games to Centrix. Šiandien mes vėl toliau žaidžiame Rallyje. Tai anas iki mes pabaigėme, kai mes paėmėm širdį ir pasidinėm savo max gyvybės iki 120. Bei nužudėm kelis laimus ir čia Rusy, nu, ne Rusy, o keivė, nu Rusy, tipo, įsirėgėm patalpą. Ir dabar aš žudau šiknasparnį. Ne. Geras jėlos laimės. Ir be, aš pas tave ateinu, kad duotum Ironą. Gerai, tu. Man jori, kad galėčiau lanką geresnį. Aha. Aš turiu 3 Iron, tau užteks. 3? Tik 3. Tai, kaip tu išnaudoji 40, man įdomu. 40? What the fuck? Tai man tik 3 išėjo iš tokio. Ai, Iron tai Bass. Va, kur. 41, ne 40. O, gal potioną. Hunter potion. Čia geras potionas? Jo, čia išgeri ir matai monstrus. Wow, nu, dabar... Jie taip švyti šalia. Dabar negersiu. O šiaip man labiau... O, nes liekas. Verstu, nes aš sniperis. Jo, tai tu man gali ir pasakyti, koks skirtumas. Wow. Čia biškina labai gera vieta žudyti. Ten nusnaipinkas čiūvas. Aš jį savo užblokavau, nes čia buvo tas čiūvas. Gerai, kirminas teina. Nužudžiau ar ne? Ne, dar liko jo. O, gad vanduo. Ne, atsargiai tik jis. Ten belin kiek to vandens, palauk. Dabar... Palauk. Šitaip. Ir dabar galim ten eiti. Ne. Va, dabar galima. Pokytas vandens. Atsargiai. Čia jau tau, kad... Man tai nieko tokio. Nežinai, kas čia yra. Čia bus mūsų toks kvepavimo daiktas. Ai, nu tiksliai. Gal biškį per dėlį padarėjom, bet nesvarbu. Ta, kas? Silverį. Kur tu matai silverį? Va čia, kur aš stovau dabar. Ok, einu. Galėtum gal taip pašviest po vandenį. Tuoj duosiu tau silverį. Ir šitą duosiu to pačiu. Šiaip galėjom išsidžiovinti prieš kasdami. Bet jau per vėl aš jau išdžiovinau. Tai yra iškasė. Aš turiu platformą. Ne, palauk, aš turiu platformą. Paviršius. Lauk slaimį. Tuoj plauk padėsiu aš platformą. O šūdą suvalgiu. Gerai, užlipsiu dabar. Taip. Mums tikrai reikėtų įsigyti kokią nors, kad galėtume matyti. Dalyką. O. Ironas. Demonitas. Ką? Demonitą radau. O, iš Irono. Bet tik vieną gabalėlį taigi. A, jiems buvo. Ir tai jau iškart net. A, jiems Ajanas ena digginga hall. Copyright. Very much. Vėl tą patį paskau. Vėl. Copyright. Very much. All be long. Pro-lo-lo. Ai, copyright stato. Ui, ką aš sudariau? Oh, god, fail. Šonalis atradai bugą. Bug.
O, kažką radau. Stiek jau nebet sys. Ten dėlgytas to šiečia. Taigi biškiai buvo fail ir dabar aš jau dasikosiu daug ir nereikėjau žiūrėti kaip kas jaus. Ar kažkai apie mėlynas dalykas, kur šviečia? Stone buvo. Ką? Reikia golden pikeksų arba geresnį. Tai man nekasti jo? Nekasti. Vos neiškasi. Taip ar taip neiškasti. Silver coin, copper coin. A, prania! Suvalgis mane. Fail. Neliesk, vagie. Neliesk. Ko? Ką mes įminėjau? Prania, dai. Jei, prania mirė. Asmeni. O, gal kita piranė. Ką? Atsimeni iš mūsų žiūrėtą mašiną žydri. Ne. Ten, kur apie eksisėlą. A? Žydris. Čia iš eksplorinio nieko nėra, ne? O, ką radau, širdį. Wow. Ir kai man ten sugavo. Greitai. Dabar gal galėsiu aš tą širdį tau. Ten kitokia širdis biški. Ai. Ten tiesiog turbūt nepridės širdį. Ir dar šitą. Paušinas. Healingo man rodas. Paušininė širdis. Ką? Tu neįsivaizduoji, ką aš nusikraftinu. Ką? Fishbowl helm. Šūdas, ne. Dai. O jie vertingi. Dabar aš turiu akvariumą ant savo galvos ir jame plaukia dvi žuvytės. Wow. Wow, ką aš ten vėl radau kažką švyti? Vėl tas pats. A? Ne, vėl radau kažką panašaus į tą, kur švyti, bet čia kitaip kažkaip biškai atrodo. Visi demonitai tokie pat. Ten matyti vienas, bet taigi taip ir atrodė. Gerai, yra... O, ironas. O, kaip aš jį pramačiau. O, aš taip giliai čia. Gal? Tai aštuoni. Ai, nesvarbu. Nu, šiaip jau aš dikumoju, taigi... Ai. Kiek silverio? Holy shit. Kiek silverio? Daug. Bele kiek silverio ar daug? Šiandien vienam serve po 99 mes nuo kiekvieno baro. Ir ten svarbiausia reikia nuo naujo čaro pradėti. Aš jau pradėjau. Tai kai tu bernai kiek žaidėjai per radijos, tai? Tik tai išsitreidinau vieną tą gold coiną į visus barus. Sakiau, ten platinai. Platinai. O yra iš viso platina? Platina iš viso yra? Jo. O kur yra? Šimtas goldų vienas platinimas. Ai, kointas. Jo, aš gavau medžiagą patyrę. Klausiu to. Kad kointas yra tai jo. Jo, bet tai šiaip... Nice life.
Šiaip jeigu būtų, tada reikėtų tą adamantaitą ir kobaltą, man rodos, naudoti. Nu jo. Taip, o. Tai beje, prisimeni tą, kaip darė modą? Kokį? Kieno modą? Minecraft'o. Ai, aha, jo, aš turiu, ai, jo, beje, aš dariau modą Minecraft'o, More Metals. Bet tai, gal aš dar jį ir turiu padą, kažkur, bet tai nežinau. Nu, atsimenu, nu. Ir ką? Mm? Ir ką? Ne, bet tiesiog šiaip. Ne. Dabar va darau, nu mėginu bent daryti šitą ir žaidimą su Java. Tokį kaip ir, kaip tu mirėjai. Aišku, ne tokį kaip Terraria. Da, slenda. Tai. O taip, skeletonas. Reik šikt. Skeletonas. I will eat your brains. Brains. Oi. Nu va, dabar turėčiau iškilti. Šūdas. Ką prisiminiau? Ką? Šūdas. Mokykloj tokias nesąmoningas būna anglų pamokas, tai žodžiu. Vieną pamoką žiūrėjom video ir kažkas ten pasakė iš mūsų klasės. Delicious. Bet grinai tokio storo balsų. Delicious. Nega tai vietoj. Delicious. Papa, čudas. Atradau keivą, kur nebuvau. Aš mėginu šeimą iš keivą padaryti. Aš mėginu šeimą iš keivą padaryti. O galima norą statyti? Ai, nu ne norą ant sienos. Tu ant sienos. Nu, jo, kažkas tokio. Buvau čia kaip apžėlo jau. Kur tu esi? Jei, šviesu. Ho, pagaliau. Kas čia mirė? Kaip tu mirėjai namie? Ne aš. O tai kas? Paskaityk, kas parašyta. Ai, gaidas? Ne. Paskaityk. JK, the guy will die here. Tai pamirs gaidas čia? Gerai, kai kas tai padarys, kai gaus vūdų dolą. To. Nu tai... Jetspiai. Aš, gaidas. Mano brolis. Kurio tu neturi? Kurio aš neturiu. Jo. Nu tai gerai, ačiū, kad žiūrėjote ir laukite kitų serijų. Kitoj serijoj manau, kad kažką darysim va čia lauke, pasidarysim kiemą gal nuo zombių, kad būtų, ir praplėsim namą. Ir tu melagis. Kodėl? Tu sakai, praplėsi rūsį, ne praplėti. Praplėčiau? Tai sakai, iškas į tunelis. Nu tai ten ir yra mūsų rūsys. Tai ten tunelį. Nu koks skirtumas. Ir pamatysite va tavo triušį gal netgi vėl, kuris prie manęs. Tai ačiū jo, kad žiūrėjote. Laukite kitus serijų, kitos serijos bent. Ir... Palauk. Iki. Ir pirma lėsk man... Sakyk to. Dar ne. Sakyk, už tas video taip per ilgas. Gerai, iki.